17-я тема «Моя комната» Mano kambarys. Gebėsite trumpai papasakoti apie savo kambarį, paklausti ir atsakyti į klausimus apie baldus, kur kas yra. Susipažinę su naujais žodžiais, išklausykite įrašus ir atlikite užduotis. Atkreipkite dėmesį į šią lentelę. Что и где, кас и кур. Комната, камбарис. Ей норима пасакити камбария, сакуме тай. Где, в комнате. Дом, намас, где, в доме, наме. Стол, на столе, анстало. Стена, на стене. У стены, prie sienos, u stala, prie stalo. Atkreipkite dėmesį, kad V rodo kur, viduje, kambaryje, name. Na, pasako, kad ant. U, tai yra prie.